Žemaitijos istorija yra fantastiška turtinga, rimta, galinga, bet ten dar laukia dėmesį. Mes pabiškėlį kraštumės, aš nesu istorikas, aš esu architektas, bet aš bandau ir su kitus skatinti, kad pradėtumėm domėtis tą unikaliausią žemės istoriją. Taigi, 9 valdovų privilegija Žemaitėje. 9 valdovų, tam tarp Žygimantas Augustas, visiems patinka, legendinis, sakykime, valdovas. Toliau, žemėlapė Europos, 5 minutės baliek. Dabar aš tik pradėjau apie Žemaitėje išnekėti. Nu, gera. Taip, reiškia, Europos žemėlapė. Jeigu pasivizitumėm, pažiūrėkit, visą Europą, Aziją ir Šiaurinę Afriką. Ir ten ir Žemaitėje. Pažiūrėkit. Ir tokių žemėlapį turėm. Žemaičių viskupystė. Unikaliausias dalykas. Surašymas, pavyzdžiui, sakysim, kuris vyks Rusijos imperijoje, jūs pažiūrėkite, kiek prisirašė žemaičių. 400 000 žmonių užsirašė žemaitės. Ir nemaža dar užsirašė anūkai, panevežė. Ir taip toliau. Žemaitės istorija žinoja ir istorija pamažinoja visi intelektualą, netgi kuriant valstybę. Čia yra oficialus žemėlapis, kuris buvo pateiktas Versalio konferencijoje. Versalio konferencijoje, kad Lietuva tor istorija, kad tor pamatinius aiškiai dalykus ir kad Žemaitėje egzistavo ir yra. Pats įdomi, dabar prasideda šou, pats įdomiausias dalykas, greta prabėgsiu. Visi žinot, aiškiai Vilniaus taryba 17 metą. Pavyzdėti, kas yra prezidiumai? Kas yra prezidiumai? Vėliau kabą, reiškia, jeigu žiūrėtume į kairę, reiškia, vytisane nuo vėliaus ir į dešinį žiūrėti, kas jį, meška. Pažiūrėkit, ko dabar daro istorijos vadovėlius. Kur dingo meška. Pasirodo, dovytė jį. Čia yra naujoji interpretacija, kaip mes žinom savo istoriją ir kaip mokinam vakus. Toliau, reiškia, įdomiesis dalykas. Pasirodo, čia yra lietuvių, reiškia, kaip mato tarmių, reiškia, žemėlapis. Nėra žemaičių kalbos. Nėra. Čia Juozas pabrėžė, paskaitysi paaiškinys, kad yra. Ir ten dar yra toks ISO dokumentas, aš čia, kurį špargalą pridėjau, manom, kad tai yra tarptautinių mastų, reiškia, registrė ISO, registruota kaip atskira individuali kalba, žemaičių kalba. Toliau, reiškia, turim puikiausius įstatymus, pažiūrėtume kultūros globos įstatymus, kur aiškiai sako, kas yra istorinis etnografinis, kas yra gyvenas. Istoriškai susiformavusi teritorijos dalis. Toliau, pavyzdėkime, ar mes rasėm istorijos bent mažiausiai ženklą etnografiniam, reiškia, žemėlapyje. Nerasėm. Netgi Žemaitėjai sostinį telšia į simbolinį Žemaitėjai sostinį pavadinti. Kapives, ko gero sostinis, ne? Simbolinis. Mes turėjom etnografiją, kažkokį, reiškia, sudėliotą, ten pagal pirštinės, pagal kitus, reiškia, dalykus, gražius raštus, ne? Ir dar turėjom pasirodyti simbolinį sostinį, bet ar ir Žemaitėjai? Nie Žemaitėjais. Turėm unikaliausius drabužius, reiškia. Čia kostiumą istoriką galėtų paaiškinti, kas yra, reiškia, kad kodėl taip skiras už Nevėžį tautinė drabužė, kuriai tor visą paletį spalvų, kur neaišku ir karūnas, ir tai susokti aplinkų galvą, tai dalyka, kuriai labai primen kazakų, reiškia, kazakų tus apsirengimus, reiškia, visą tie tokie įduomi labai, reiškia, dalyka. Nu, to nėra žemaičius, yra normali atrodo. Europietišką aprongą, taip kad ir žem, pavyzdžiui, sakysim, mažuojas Lietuvos, reiškia, aprongą, ne? Reiškia, aišku, mes į arklius turėjom, reiškia, žemaituką, pasirodo, reiškia, lietuvių arkliai, bet ten pavadinim to žemaituką, nei dzūkiuką, nei aukštaituką, nei yra, reiškia, aiškiai žemaituką, reiškia, ne? Etnografiška, nepaprasta įdomus, reiškia, dalykai. Aš čia pasakysiu, vien dar anekdotą, tik trumpą, leiskite, reiškia, dėl to jėdėjimą ir valgymą, gera. Reiškia, tai kas yra, reiškia, aš galiu pasakyti, ko mes taip pajukojom su etnografais kalbom, tai, pavyzdžiui, jeigu pažiūrėtum, tai tikrai etnografai išlėsti pakankamą, reiškia, yra literatūras, tai, pavyzdžiui, apie jėdėjimą, kaip yra. Tai, pavyzdžiui, jeigu pasižiūrėti, reiškia, Žemaitėjo, kaip į mažuojo Lietuvą, buvo įprasta, reiškia, tai posrytėms, peitams į vakarienę ruoždavo atskirą. Posrytis sveina jėsdavo, peitam kėta, į vakarienę kėta. O, pavyzdžiui, visų likusie dalyje už Nevėžį veiną ištvatindavo kritmentinį ir paskiau šėlindavo. Jūs pamėginkit, kad tikrai europiečiai jės 3 kartus to patį.
tai valgykit, valgykit. Žemaitėjai sostinė. Žemaitėjai sostinė, reiškia, anos įtvirtinėms į nepaprastą svarbus, iš įdėjimą mes turėtumėm priimti bent jau suvažiavimą sprendimą. Ar mes norėm, kad galų gali būtų nenamai, negalimai, ne dar kokį nors, o kad galų gali tas istorinis etnokultūrinis regionas būtų įtvirtins kaip regionas ir kad jums būtų, turėtum savo normalį sostinį. Kad ten būtų nemenamai, negalimai, o kad būtų iškiai normaliai priimtas iškiai sprendėms. Yra nepaprasta daug padaryta, jeigu turėsi čies atvažiaukit pasivakščiusiam, pasižiūrėsiam, tam mieste dirbam ir savivaldybė, ir žemaičių kultūros draugiai, ir labai daug žmonių čia gyvenančių. Jeigu aš jums pasakysiu, kad vienintelis iškiai meno kūriniams, kurie yra skirti istorijais pasakojimu, žemaitėjais, ir telšių, bet pagrindinis vuolis į žemaitėjais istoriją, saukuoja yra per 30 metų daugiau kaip milijoną eurų. Ir visą tai jūs sudėta būtent tuo krašto propagandą, tuo krašto atminties, iški demonstravimą. Jau eno visiškai pabaigą, mes turėjome net gyvenintelį gaublį, iški, kuris į žemaitėjais gaublis, iški, kapumis jie visiškai sunervuo. Mes jeigu anį žemėlat nemoks skaityti, mes parodom gaublį, iški. Ir ten daug visokių įdomių istorijų ir, reiškia, prie nuo. Aišku, katedras dorys, jeigu turėsit čia jėsą paveizėkit prie katedras dorys, tai yra 600 metų krekštį istorijai sudėta. Unikaliausias dalyks Lietuvo tokis dorys į dvi Vilniaus universitetą ir Telšių katedras. Nu, ir atrodo, reiškia, aišku, čia tų legendinių dalykų, paminklą, mešką, meškos įtvirtinėms. Pas mūsų mešką en toks, kaip pasako tuos, kaip ženklus, per viską. Hidronimą, toponimą, žemaitėjais istoriją, miestą istoriją. Tai gal atskiras meškas iškuoti atskirios erdvės, pas mūsų net žaidimą tokiai jaunims iškiai geb žaisti ir labai gražiai įsidarbėm į istorijos pažinėjimą. Čia netgi dar vieną istoriją parodys, kad reiškia, žemaitėjais geros pažiūrėjai yra miniatiūra. Ont, reiškia, padaryta, ont, reiškia, odos, veršio odos, su auksinėm, auksinės tikras dažas, reiškia, tikrą auksą naudojant. Čia yra Jėvas Stumbraitis, vienos kalčiausių miniatiūrininkų Lietuvo, padaryta žemaitės gerba interpretacijai. Ir untų žodžių aš šasti pabaigai.